Ponios ir ponai, brangūs draugai. Due to some violent content, parental discretion is advised. Event Powerhouse rengia klasikinį Summoner's Rift turnyrą. Žaidime gali dalyvauti visi, kurie bent kažkiek domisi League of Legends žaidimu. Suburk 5 draugų komandą, dalyvauk atkrintamosiose lapkričio pirmosiomis dienomis, o finalinės kovos lapkričio 4 dieną bus transliuojamos gyvai per Event Powerhouse Twitch kanalą. Kaip užsiregistruoti? Visą informaciją rasi Event Powerhouse Discord kanale. Na, o nugalėtojų komandai atiteks net 500 eurų vertės pramoginių paslaugų paketas. Event Powerhouse. Pramogos ten, kur ir tu.